Mėly mūsų teatralai, nuoširdžiausiai sveikinu Jūs su tokia gražia švente. Ir aš norėčiau dabar tokią gražią dieną Regimanto Jadomaičiui įteikti auksinį scenos kryžių už vaidinimo meno įprasmenimą įsimintinais vaidmenimis tiek Lietuvos teatre, tiek Lietuvos kine, bei amžininkų pasaulėjautos apmąstymą mažosios literatūros formose. Mielas Regimantai, sveikinu Jūs kuo nuoširdžiausiai. Jūs esate mano mylimiausias aktorius. Ačiū. Ačiū. Kaip gerai, kad galime bučiuotis daug kartų. Ja. Tai štai, čia dabar šitas kryžius. Labai kolegas sveikinu su šita švente. Labai džiaugiuosi, ačiū labai, kad Jūs mane pagerbėt. Bet aš žinau labai daug kolegų savo, kurie gali būti taip pat pagerbti ir kuriem tas kryžius priklauso iš tikrųjų. Aš tai esu toks įsibrovelis biskį į teatro pasaulį, iš mokslininkų, iš fizikų. O yra tikrų artistų iš prigimties. Puikių, nuostabių, talentingų. Vienas iš jų yra, nu, savo draugų negalėčiau labai pavadinti, bet aš tai tikrai jį draugų vadinu, tai Vytautas Paukštė, mano mylimiausias aktorius. Labai linkiu jam labai daug stiprybės turėti, sveikatos, ištvermės. Ir dar nenulipt nuo scenos. Dar kažką tai gal galima nuveikti, nežinau tiesiog ką, bet kad mus pradžiugintų. Vytautas Paukštė, tai mano yra, kaip sakau, mylimiausias aktorius.